Sveiki, krepšinio gerbėjus ekranuose Kauno Žalgirio arena ir čia netrukus prasidės BCF LKL pirmenybių mačas tarp Vietų Žalgirio ir Alitaus Dzūkijos. Ir Jomantas atlikdamas perdavimą Žemaičiui Staniuliui pataiko į koją, pabėga Lovernas ir pasismagina Dzūkija. Į kraštą perdavimas Paulauskui jaunesniajam ir trys taškai. Na, Modestas Paulauskas užtvara kyla prie Marinelį. Lovernas, uždarytas varžovas, dar viena klaida ir pabėgęs Grigonis. Ir čia Modestas Paulauskas greit prieš Lekavičių. Jasaitis iš toli ir lankas įtraukia kamuolį. Čia gynyba, reikia iškoti lengvesnių taškų. Garino, štai, neseniai pasirodęs aikštėje ir Patricijo Garino. Kas nepavyksta. Lekavičiui atiduotas kamuolys ir du taškai Lukas Lekavičius. Paskui. Danisevičius prieš Vokapą. Daug apgulingų judesių, atšok atgal. Danisevičius, koks metimas. Ir taškalinė žalgiriečiai. Grigoniui perdavimas, Lovernas du taškai. Dabar jau dviem gynėjais žaidžia Dzūkija. Kraštą Jankūnui, na, Jomantas net nesistengia. 21. Marinelį naudojasi Jomanto užtvarą, pamato Paulauską ir taikliai Modestas Paulauskas ir būtų. Klysta Marinelį, paskutinė minutė, pabėga Grigonis ir 45-40. Keičiasi dengimaisiais kauniečiai, Gebenas lieka su Žemaičiu, Žemaitis iš toli metą ir pataiko. Tai buvo metimas. Ir Jankūnas atsidengia, atrodė Paulauskas blokavo jo metimą, bet jau niekas nebespėjo. Jomantas galėjo mesti iš toli, Danisevičius iš labai toli ir šiandien 5 minučių surinko 5 naudingumo balus. Kavičius suranda Gebeną, du su pražanga. Na, reikėtų Gebeną užtvarą. Ir čia Robitas iš toli taikliai. Na, gal ir negalvoja Stivos Laskūriai, išsiaiškinsime po rungtynių. Jasaitis prisiminė jaunystę. Vėl Stepautas. Ir vis dėlto Žofri Lovernas. Vokapas. Gal Jankūnui iš toli, trys taškai. Paulius Jankūnas. Pramestų metimų iš labai patogių padėčių. Gal tai turi įtakos ir nuovargis. Susikūrė erdvės Grigonis. Patirdės Jankūnas kištelėjo ranką ir prisidėjo prie to perimto kamuolio. Lovernas susitvarko su Staniuliu. Vienas Žalgirio lyderių yra šis veteranas. Grigonis braunasi, įklimsta varžovų gynybą ir Paulius Jankūnas. Taigi Žalgiris išvargsta. Labai sunkia pergalė, 86-80.